Ketvirtadienio naktį debesuotumas bus nepastovus, tankesni debesys telksis vakariniuose rajonuose, palis, pietvakarių vakarų vėjas aprims, dieną dangumi plauks tai tankesni, tai retesni debesys, per daugelį rajonų slinks trumpi lietūs. Vėl dažniau ir intensyviau lis vakariniuose bei šiauriniuose rajonuose, pietvakarių vakarų vėjas sustiprės iki 8-13 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune oras atvės iki 12, Vilniuje 11, Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 18, Klaipėdoje 16 laipsnių šilumos.